jūs esat Seimo narė, kuri turi daugiausiai sekėjų Facebook'e? O, nežinojau šito. Niekada nesekėjau. Seimo narė. Ne. Daugiausiai ne, Seimo narys turi Landsbergis Gabrielius. Nu, ai, Seimo narė moteris. Nes aš pagalvoju, kažkaip, nu, nepanašu. O Landsbergis turi kokius 70, 80? Šiam 5. Ai, šiam 5. Nu, tai jeigu sudėti, tai nedaug skiriasi. Nes jeigu sekėjus prikabini 54 dabar esu trupučiu. Gerai pas jūs. Jie ten siubuoja biškį. Senai jau ar jums nesiūlė ką nors reklamuoti? Vieną kartą prieš 3 metus, bet aišku, ne kai Seime buvau, prieš 3 metus, vieną sąskaitą. Ir kaip? Nu, reklamavau. Aš tiesiog atviru tekstu parašiau, kad tai yra... Reklama? Kad aš pritariu. Man patiko viena sąskaita, kad žmogus gali iš karto apsimokėti visas sąskaitas. Aš parašiau, kad tai yra reklama. Sekėsi vidutiniškai... Kiek laikų buvo? Ot, neprisimenu. Tik žinau, kad vidutiniškai. Reiktų, galima atsekti. Kiek turėjo tada sekėjo? Nu, manau, kokiu 30 turėjau. 30 turėjo. Kiek sumokėjo? Nu, ir draugų. Kažkodėl tai man atrodo, kad 1000 litų. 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 Žmonės tai, dažnai jūs atpažįsta? O, kiekvieną dieną. Kiekvieną dieną? Ypač jauni žmonės selfis darosi kasdien. Aš turėčiau... Fotografuojasi daug? Taip. Jauni žmonės fotografuojasi. Nežinau. Malonu? Tai nėra pripažinimas, galbūt toks. Yra pripažinimas. Suprantat, tarp malonumo ir tarp jausmo, kad tu išeini į gatvę ir visi žino, kas tu toks yra labai baisu gyventi. Aš žiauriai mėgstu, kur nors... Labai. Man yra sunku. Aš esu labai intravertiškas žmogus, dėl to aš taip turbūt... Ar tikrai? Taip. Gerai, pakalbėkime apie socialinius tinklus. Ar Andrius Tapinas yra populistas? Jis nėra populistas, kaip jis įsivaizduoja, bet tai, ką jis daro, dažnai yra pats pigiausias rūšės populizmas. Kodėl? Todėl, kad jis iš tikrųjų labai nemėgsta kalbėti klausimų dalykų, kurie yra nemalonus. Nes, pavyzdžiui, paskelbti, kad reikia atšaukti visus Seimo narius, todėl, kad jie blogai balsavo už Baskirą, juodas populizmas dėl paprastos priežasties. Tapinas nedarė tyrimų, o kiek Lietuvoje žmonių yra tokių, kuriems atrodo, kad tai, ką kalba Bastys, yra visai normalu. Aš tokių žmonių pažįstu vien iš to, kiek aš gaunu įvairių komentarų. Aš jau juos labai išblokavau. Aš taip kitko prisekėjo, aš esu išblokavus ir apie 5000 žmonių. Nesenai kažkada susiekiau. Klaikų kiekį. Klaikų. Ir galiu pasakyti, kodėl. Tiesiog neturiu laiko su visiškom nesąmonėm diskutuoti. Tai nesikinėkite tiesiog. Labai trukdo. Aš žinot, ką pastebėjau, kadangi mano noras vis dėlto buvo, pradinis tai buvo labai noras, paprastas dalykas mano mokinė jėzuitų gimnazijai, pasakė, davai mokytoja, pasidarykit, mes jums padarysim Facebook'ą, jūs ten galėsit namų darbus krauti. Tai aš iš tikrųjų, nu taip ir buvo, aš nuorodas dėdavau, kurias mes po to aptarnėdavom, studentam paskiau naudojau. Paskui aš pastebėjau, kad aš iš tikrųjų orientuojuosi į tą tokį įdomesnį turinį, nu, kur galima padiskutuoti, po to iš darymą paskaitas vesti. Ir palaipsniui, nu, nebebuvo įmanoma dirbti, nes pradėjo bepročiai lysti. Bet grįžtant prie Tapino, kodėl būtų... Tai va, jis iš tikrųjų visada pasirinks lengvą kelią. Nu, man reikia vienatvės. Jūs puikiai komunikuojat savo jausmus, jūs puikiai komunikuojat, ką jūs jaučiat, ir jūs sakot, kad jūs esat intravertas. Nu, mes intravertai galime išmokti. Top 3 žmonių Facebook'e, kurias jūs sekat ir gerbėt. Labai kažkada su dideliu malonumu sekdavau Lauryną Šedvydį, kuris dabar yra mano padėjėjas ir todėl ir buvo paprašytas į padėjėjus. Facebook'e rado savo padėjėją. Taip, mano visi mano padėjėjai, visa aplinka mano Seime yra Facebook'e. Antra vieta. Antra vieta, ką aš visada stengiuosi pažiūrėti, Laučių, man patinka Laučius. Trečia vieta, ką aš dar ten seku. Tikriausia, dar yra kažkokie tai mano draugai. A jūs nebijot kalbėti viešai apie savo emocinius pergyvenimus, apie savo kažkokias... Aš iš vis mažai ko gyvenime bijau. Jūs pasidalinot valstybės tautos postų, kurio pavadinimas... Valstybės... Valstybės tautos... Mėgstu. Jie man leido rašyti mažosiam, sakė, vis vien girdisi. Gerai. Jūs pasidalinot valstybės tautos frontų postų, kurių politinis šūkis yra eikite visi nachui, o postas buvo toks. Blet, krautuvė iš šalia Seimo pilno kiaušinių, niekas neišpirkta, eikit jūs visi nachui. Jūs pasidalinot? Pasidalinau, prisimenu. Čia iš karto po Tapino mitingo. Čia reikalas vyksta apie Tapino. Jūs solidarizuojate su jų šūkiu. Eikite visi nachui.
Ne, aš solidarizuojuosi su kiaušiniais. Iš tikrųjų, aš galiu pasakyti, kodėl aš to pasidalinu. Aš net prisimenu tą momentą, aš pradėjau labai juoktis. Mano akcentas buvo į žodį kiaušiniai. Aš išmokau negirdėti rusiškų. Ne, aš konstatuoju faktą. Aš esu išmokus negirdėti rusiškų keiksmažodžių, jeigu už jų aš matau prasmę. Mhm. Tiesą pasakius, gyvenimas jame mane išmokė vieno keiksmažodžio. Pavyzdžiui, 9 metai Maskvoje neišmokė nei vieno, nes toje aplinkoje... Nu, žinokit, nu niekas nesikėlė. Akademinė aplinka, taip? Maskvos universiteto akademinė, ten, nu, kosmosas. Ten, tuose, nu, niekad negirdėjau jokio keiksmažodžio iš nieko. Nu, tokia, aš nežinau. Maskva tokia yra. Taip, nu, iš tikrųjų, mato, tas mano gyvenimas Maskvoje tikriausiai buvo vis dėlto gyvenimas Maskvos universiteto sienose. Mm. Iš kurio aš mažai išeidau, tai pakankamai didelė teritorija. Bet techniškai ne vieno, o Seime išmokau vieną. Bet, nesakysiu, bet jis trumpas iš be raidės. Istorija su Majausku. Vat, kiek girdėjau, vėlgi iš mano visų, vat, mes su jo bendraujam, mes su jo pažįstam ir aš iš kiekvieno beveik pažįstam, iš kiekvieno girdėjau, kad na, žmogus jisai labai mėgsta būti su merginom, pasiūlyti jiems nuvaryti kur nors, sakykime, ten į privatesnę aplinką ir taip toliau. Ir daugelis aplinkos pat žmonių tai irgi žinojo. Ar jums nebuvo taip, pat, kaip pat, būna politikų tokių šlikščių dalykų, kad jūs žinot, bet žinot, kad dabar politiškai galbūt negalima apie tai kalbėti? Arba galbūt, nu, pat, pavyzdžiui, kaip pat su Majausku, nes tikriausiai ir jūs girdėjote tokių istorijų. Bet kas įdomiausia, ne. Kas įdomiausia, ne, todėl, kad man Majauskas yra tiesiog jaunas politikas, kurį aš pirmą kartą gyvą pamačiau Vilniaus taryboje. Jūs jo dirbotgi. Taip, Vilniaus taryboje mes dirbom tilbu vienam komitete. Jis elgėsi, jis turi, man nelabai primtina savybė, jis neskaito dokumentų, jis atėjęs į posėdį, pradeda makalot rankom ir, nu, kadangi aš pedantiškai suskaitydavau Vilniaus, ypač taryboje, kiekvieną dokumentėlį aš vadovau komiteto ekonomikos, jis ateina, jis nežino dokumentų, jis pradeda aiškinti, jam reikia skirti laiką aiškinti. Aš tokio neatsakingumo mačiau galbūt, tokio, o tokio, vat aš čia dabar jaunatviško maksimalizmo. Ar tai yra, turi būti viešinama, nu nežinau, nu, žmogus mokosi skaito. To paskui keičiasi viskas. Bet apie tą istoriją aš nežinojau. Tiesa, kai jinai prasidėjo, aš labai ją gerai sužinojau, todėl kad man tai papasakojo mano buvęs studentas. Jūs nutraukėt savo bendravimą su Majausku? Ne. Gerai, kalbant apie alkoholį, jūs labai dažnai esate dažnas svečias televizijoje ir ypatingai LNK kanalų grupėje, kuriems priklauso MG Baltic. Tikriausiai esu ne toje grupėje, jeigu sąžiningai. Aš esu kakadu, kas yra betabu ir kas yra Bartkus. Ai, žinios, dažnai, LNK žinios. Taip, dažnai klausinėja. Per vieną kartą buvo toks laikotarpis, kad per 3 mėnesius jūs buvot MG Baltic kanalo grupė 12 kartų. 12 kartų. Aš manau daugiau. Daugiau net. Aš galėsiu statistiką, aš tikrai, labai aš tikiuosi, kad tikrai. Bet tai yra daugiausiai iš visų Seimo narių ir iš politikų. Ir pagrindinė, jeigu pažiūrėti visus reportažus, tai tokie biški komplementaros jums. Tokie jie visi pakankamai teigiami. Turiu su mano nuomonę. Mano nuomonė. Tikiu, tik tai noriu, palaukit, galiu pasakyti. Niekada savęs nežiūriu, tai nežinau. Gerai. Tai va dabar, ir vienas iš pirmųjų jūsų registruotų pasiūlymų Seime buvo mažinti alkoholio akcizą. Aš turiu tą taip, komentą. Taip, ne alkoholio, vyno. Vyno. A, koks skirtumas? O didelis. Ir yra iškinamasis raštas. Taip. Tai yra vynas. Žinot, aš netgi paaiškinau, ir mano tinklapį yra paaiškinta. Pas mane atėjo lobistas, pamiršau jo pavardę, aš užrašiau. Aš pamiršau jo pavardę, bet jis žinomas lobistas. Galima pažiūrėti mano tinklalapį. Taip, padidinti akcizą natūraliam vynui mažiau nei spirituotam vynui. Taip, todėl, kad grafikas darėsi to. Ir jis man parodė grafiką, tas lobistas. Suprantat, iš tikrųjų staiga pakyla ties vynų klaikiai ir vėl ties alum ir alkoholis stipriai sumažė. Ir aš pasakiau, nu čia nesąmonė. Tada aš biudžeto ir finansų komitete pasakiau, kad man tai nepatinka. Kas įdomiausia, išnešė į balsavimą kaip pataisą. Seimo salė ir gana daug palaikė. Ir po šiai dienai manau, kad tai yra baisu, ką padarė su vynu normaliu. Ir tada klausimas. O kodėl mes turime vidurinę klasę? Aš sakiau, aš atstovausiu vidurinę klasę. Tai mes gerim vyną. Taigi, labai gerai, bet jums netrodo, kad iš šono tai atrodo keistai. Jūs einat pas... Nu, jeigu jūs esat Janutinė, tai jie irgi atrodo keistai. Ne, o jie irgi ne visą laidą padarė. Jis visą laidą padarė. Čia jos problema.
šitai tautai trūksta lyderių, kurie jai suteiktų kažkokį polėkį. Arba vis ne tie lyderiai atsiranda, ne? Taip, manau, kad žinokit, ne, bet aš manau, kad mes iš tikrųjų turėjom lyderių, kurie vat, mūsų nepriklausomės išroje. Galima mėgti, galima nemėgti. Landsbergio Vytauto turiu galvoti. Tai yra lyderis. Jis lyderis. Galima mėgti, nemėgti Brazauską, jis irgi buvo lyderis. Jis kūrė kažkokią tai absurdišką sovietinę tikrovę, man jinai labai bjauri ir atstumenti tokia su pastoliais, didelėm hidroelektrinėm, toks, bet tai yra naratyvas. Ir dėl to paskui tai nebūna utopinė, pavyzdžiui, Zoko, nu, tai Zoko atvejis, kur žmogus pasiūlė milijono projektų ir iš jų buvo 3-4. Manau, kad tai jis nepasiūlė jokio projekto tautai, jis siūlė projektų savo. Mūsų bendrai pažįstamai, mes daug su jumis turime ir būtų neįtikima. Būtų jo. Būtų pasakos. Sako, kad jūs labai nemėgstat Agnės Zuokienės. Ar tai yra tiesa? Nu, jinai nėra tokia reikšminga, kad aš ją mėgčiau ir nemėgčiau. Ne, niekas tiesiog. Aha. Zuokienė. O kas čia? Artūra Zoka? Nu, jie man niekas. Nu, aš labai atsiprašau, bet nu tiesiog. Yeah, yeah. Yeah, aš dabar Zuokienę užblokavau. Zuokienę užblokavau prieš kokius gal 2 metus, kai vienoje diskusijoje visiškai kita tema, ir dabar pamiršau kokia, jinai staiga parašė, jie negalima pasitikėti, jie vyras paliko. Nu, pirmiausia, manęs vyras nepaliko, mes tiesiog išsiskyrėme. Antras dalykas, tai ne, ar tai argumentas, buvo tema visai kita. Aš džankt uždariau ir pamiršau. Ir jeigu jūs dabar pasakėte, aš net pirmą momentą kažkaip svečiau, gal aš porą metų apie ją nesugalvos, man zin. Ta, aš tada labai ten aiškiai pasakiau, kad aš tiksliau nieko galai net pasakiau, jei kažkas ten dar daugiau rašė. Argumentas, tave paliko vyras, dėl to tu negali. Bet, nu, suprantat, aš tiesiog su Zoku buvau, jam net politika nėra įdomi. Mes su Zoku 1,5 metų buvom Vilniaus taryboje. Taip, taip, taip. Ir aš galiu pasakyti, jo tikslas yra koks ateiti, kaip nors pahaminti šitam Šimašiui. Ir išeiti. Ir jis tingi, jis net dirbtingi. Žmogus, kuris serga politiką, jam išeiti iš salės būtų įvykis. Taip. Jūs kažką žinojat ir matėt, kas Karžius yra korumpuotas, taip? Aš turėjau ryškų jausmą, kad jis korumpuotas. Aš apie daug žmonių Seime turiu gerai, tokį jausmą. Jūs komunikavot kažkam apie ne. Tai? Kodėl jūs taip nedarot? Tiesiog ne mano tema. Aš dar kartą konstatuoju. Dabar, pavyzdžiui, dabar socialinės... Jeigu šalia kažkas korumpuotas, bet ne jūsų tema, jūs tyli. Tikrai gyvenime nesu su Skardžiumi kalbėjus asmeniškai. Taip? Tikrai nesidomėjau. Tikrai labai atsakingai sakau, kad kažkas korumpuotas. Aš abejoju, kad jūs rasite kur nors, aš nežaidžiu Puteikio žaidimo. Ta prasme, kol aš manau, kad korupcija turi tirpti STT, FNTT ir kitos teisinės organizacijos. Tai, kad 15 min tą klausimą išnagrinėjo, aš įdėmė paskaičiau, man buvo akivaizdu, kad to žmogaus atsakymai ir jo baimė labai kelia klausimų, ar aš leisčiau sau dėl to vien kurt komisiją, ne. Ta prasme, tai aš turiu visiškai... Per silpni įrodymą jūsų nuomonė? Jūsų nuomonė per silpni įrodymą yra tame tyrime? Ne, tai, ką padarė 15 minučių, yra gera žurnalistika. Ar tai baigtųsi teisme kaip nors, aš nežinau. Aš todėl, tikrai tai, jūs nežinau. Man, jūs manat, aš konstatuoju faktą. Nežinau. Šiaip nemeluoti yra gana sudėtinga. Ir pasakysiu ne todėl, kad nu, ko nors nemeluot. Bijai, o todėl, kad visą laiką tu turi nusistatyti ribas, kada tu pradedi meluoti, nes mes kada kalbame, mes kūrėme tikrovę, taip? Mm-hmm. Vadinasi, pats kalbėjimas ir yra, vat, nu, kai čia, pažinoj daly, ten man buvo pasakyta, jos kalbėsena. Taip, Grybauskaitės kalbėsena infantilaus žmogaus, kuris neskaito knygų. Ir tas matosi jos kalbose, struktūroj, logikoj, jinai negeneruoja tautai idėjos, nes politikas yra tas, kuris sukuria, nu, mitą tam tikrą formą, taip, per kalbėjimą. Mes visą laiką gauname tokius vadovus, kurie nukeliams tiesti. Ar Matijošaitis populistas? Aš priklausytų nuo populizmo apibrėžimo. Mhm. Todėl, kad iš tikrųjų Matijošaitis yra žmogus, kuris yra greičiau oligarchas. Jis tiesiog perka. Oligarchą pavadint populistu turbūt ne. Jis neįminė orientuojasi. Jis tiesiog nusiperka to žmonės va ten kelius mes pavaldyti. Kaip išaiškėjo net valstybinių įmonių, valstybinės, nu, savivaldybės įmonės keliukus tiesia, kažkokius ten reikalingus. Nu, va, čia tyrimas paskutinis audito komitete parodė. Nesakyčiau, aš manyčiau, tai yra kažkokia kitokia atmaina. Ar čia oligarcho? Nu, oligarchas tai nėra. Kad oligarchas gali naudotis. Suprantat, iš tikrųjų, galbūt populizmo klausime, kaip ir su Tapinu,
pats įdomiausias ir sunkiausias klausimas, ką tu suvoki po populistu? Na, tai yra tiesiog populiarios idėjos, kurio piliojama paprastai, į masę žmonių, kurie nėra labai išsilavinę. Taip, nu, jeigu, tarkim, jeigu šitaip, aš visien jo nevadinčiau populistu. Jis tiesiog, jis yra tas žmogus, kuris perka žmonės tokiais, vadinasi, praktiniais darbais. Jis kartais nepasako, kad jeigu tu turėsi gerus keliukus, bet tu neturėsi adekvačiaus švietimo sistemos, ir, pavyzdžiui, po pamokinės vaikų ugdymo veiklos, kad tu iš tikrųjų kitaip turi problemas, bet tai nereiškia, kad nereikia keliukus tiesti. Tai aš manyčiau, kad kitas dalykas, nuo širdžiai pasakysiu, Kauno dienos neskaitau ir iš tikrųjų jo kalbų per mažai esu girdėjus. Tai, ką girdėjau, yra... Bet jis labai populiarus Lietuvoje. Taip, jis labai... Taip, aš žinau, kodėl, bet... Kodėl jis nuomonė? Jis, lietuviai labai mėgsta taip vadinamą praktinį veikimą. Nes jie, pavyzdžiui, kai aš daugiausia kritikos gaunu už tai, kad esu teoretikė. Tai yra, nes mąstymo procesas ir yra teoretizavimas. Ir tada tu randi daugybę trūkumų savyje, ten pradedi leistis į gilias abejonės, nu, kurios man šiaip yra giliai būdingos. Aš labai mokausi su savo abejojimu kovoti. Nes ilgą randu, jeigu taip, o jeigu taip, taip. Iš to kampo. Tai jis yra to turi praktinio veikimo, tokiai valstietišką savo mentalitetų tautai, taip. Kodėl man truputėlį vat, ir tas vat, populizmas tapino, jeigu ten, kad jis tarsi praneša tiesą, tarsi už jo jau stovi tiesa. Tiesos ministerija. Taip. Jūs esat už marihuanos legalizavimą. Aš nieko apie tai labai neišmaniau, bet dabar aš labai paskaičiau, nes labai ir Aušrinė Armonaitė man pasako ir daug dalykų. Ir aš aiškiai supratau, kad ta marihuana, kuri yra ten gydymo tikslais, kad jinai yra labai naudinga ir aš ketinu balsuoti. Jūs ketinat balsuoti už marihuanos legalizavimą medicininės. Bet kai tas klausimas... Vartojama. Neturiu jokios nuomonės, manyčiau, kad gal reiktų nevartoti šiaip nieko. Jūs bandėt, kad nors narkotikus? Ne, ne aš esu ne tą kartą. Mano didžiausias narkotikas yra rūkimas. Jūs rūkot? Ne, nerūkau, bet rūkiau. Kai buvau studentė, rūkiau. Mane Šarūnas Sauka išmokė rūkyti. O, taip. Nėra jums tas vat, gyvenimo Hegelio filosofijos, kur tiesa gal kartais kur nors būna kitoj nuomonė, priešingų nuomonė, pas oponentų nuomonė. Tarp, man patinka. Patinka tokia idėja. Man žiauriai patinka. Man iš vis patinka, kai išneki su žmogumi ir tu jauti, kad jis yra išsilavinęs ir jis yra skaitęs knygų ir jis apie jas yra galvojęs. Ar Putinas yra chuilo? Tiesą pasakius, nuo širdžiai jums pasakysiu. Paskutinį kartą Rusijoje buvau 3 valandas Šeremetjevo aerodrome 1998 metais. Rusiją palikau, baigiau mokslus 87-ais, grįžau į Lietuvą ir po to buvau vieną kartą 2 valandas. Aš labai nenoriu diskutuoti. Čia tokie pat eitų įrodymai. Žiūrėkit, Grybauskaitė turi labai panašius reitingus kaip Putinas. Bet aš niekada savo ne... Taip, bet aš savo niekada... Bet skirtingos sistemos. Negalima lyginti... Suprantat, o va tada aš tai ir sakau. Paskutinį kartą Rusijoje, kurią aš prisimenu, aš buvau 87-ais. Tai buvo sovietinė Rusija. Aš iš tikrųjų turiu labai miglotą. Aš totaliai neturiu laiko skaityti Rusiją. Aš esu kažkada, kai dar dirbau BNS'e, kelis metus skaičiau Komersantą labai įdėmiai ir turėjau šiokį tokį... Taip, viskas tvarkoju, bet aš tada turėjau gana adekvatų, nu, iš Komersanto, dar viedamas toks buvo, taip, nu, ir aš kažkaip, bet man reikėjo darbų, dar skaitydavau Reuterio pranešimus iš Rusijos. Tai vat nuo tų 2000-ųjų panašiai, kai palikau žurnalistiką, aš praktiškai visiškai nebesidomėjau Rusijos politiką. O tai, ką pas mus isteriškai rašo iš vienos ir kitos pusės, man norėtųsi pirminių šaltinių, klausyti aš neturiu laiko, Rusijos televizijos visiškai nežiūriu, vat nesenai čia tik vieną laidą žiūrėjau, tai buvo Galkinas su mažais vaikais, Lučia Vsiek, nu tokie maži vaikai, netyčia pataikiau, man buvo jokinga, 2 metų vaikai ten eilėrišių skaitė, pakikėnau ir viskas, bet aš netgi negalėčiau, tiesą pasakius, rimtai atrinkti, kurias laidas jų verta skaityti. Ar jūs bijot mirties? Ne. Jūs dažnai galvojate apie mirtį? Taip.
Man labai patiko. Ir kas kots? Aš mirtis turbūt yra tai, ką aš labai mėgstu. Aš esu netgi tokį, nu, darusi darbą į slaugos namus vaikščiau ir, nu, su senukais mirštančiais, kurio visai mirinėjo. Aš labai noriu kada nors hospise būti savanorė, nu, su tais senai žmonėmis išneik. Aš ir dabar sidabrinėj linijoj savanorė. Spėsit viską? Ne, ne, čia kai jau kada nors kai baigsiu. A. Kai aš baigsiu savo tą politiką 20-ais, aš ne, dabar tai nes, nors aš dabar savanoriauju sidabrinėj linijoj, ten aišku nedaug. Šnekuosiu su tokia močita, kuri aiškiai nežino, kas aš tokia. Mes visas ten, žinau viską, kaip ten eriukai atsiveda viską, ten nu, mensūkį turi, kaime viena gyvena senutė ir jai, nu, liūdna vieniša. Tai ne, aš labai gerai prisimenu žodžius, kurie man paliko neišdildomą įspūdį ir aš, jeigu vat, rašyt knygą apie gyvenimą, kaip aš įsivaizduoju, tai tie žodžiai buvo, aš išvažiavau į Maskvą, išskridau laikyti egzaminą, turėjau laikyti egzaminą ir žinau, kad tėtė miršta. Sirgo ilgų vėžių ir mirė, 85-ais kaip tik. Ir aš, nu, išskridau ir aš jau, kai grįžau, jis iš tikrųjų buvo miręs, bet jis prieš mane išvažiuojant man sako, jis man sako, tu žinai, aš tavęs daugiau nepamatysiu, jau labai sunkiai išnekėjo, nu, kaip žmonės, kurie jau mėnesį nevalgėte. Ir sako, aš tavęs daugiau, ne... bet tu sakė, žinok, bet tai buvo tarsi, nu, kažkaip tau pasako, man tuo metu buvo kiek 27-6, sako, tu žinok, sako, kad kiek jie mane mušė, aš visai nieko neišdaviau. Ir man tai buvo, tai yra toks, nu, netgi su tokiu labai įkvėpėjus. Nu, ne, žodis tik vėpti čia ne apie tai. Čia apie tam tikrą moralinį norą. Aš noriu taip numirti. Vat, aš tiesiog vat, gavau direkt. Vat aš noriu numirti ir pasakyti savo, ką jie su manim bedarė, aš pridariau gal nesąmonių, gal aš kartais buvau ten tokia ar nokia. Nors, pavyzdžiui, mažiausiai aš turbūt buvau emocionali ir pikta, bet, ko dažniausiai mane kaltina. Bet nu, aš noriu kažkaip, nu, bet aš tikinti žmogus, aš manau, kad už viską reikia atsilyginti. Yra kažkas. Taip, ir kad va, tu atsidarysi tas duris ir tu suvoksi.